17-as Andrius Velička, 19-as buvo Egidijus Varnas. Jį pakeitė penktasis Vytautas Lukšo, dabar Beniušio perdavimas į baudos aikštelę, Šarbinskas 1-0. 1-0 ir turbūt galime sakyti, kad įvartis brendo jau nuo pirmojo kėlinio pabaigos. Marius Šoblinskas, debiutuodamas oficialiuose varžybose Sūduvoje, muša įvartį. Tai buvo smūgis į vartus, pataikė. Pakeitė gyvatvarę Šoblinskas, turi dar vieną šansą, Beniušės. Kamuolys tinkle, tai yra Šoblinskas, kamuolys tinkle, tačiau šį... Įvartus 2-0. Marius Šoblinskas išnaudoja savo progą. Į priekį dar pasiunčiamas kamuolys. Kėlimas bus atšaukiamas gal. Buvo kamuolys sėkmingai. Ir dar vienas išpuolis, dar kartas smūgis į vartus. Ir Marius Šoblinskas pasižymi, nuo šalies nėra. 3-1, toks rezultatas yra dabar. Iš karto geras perdavimas lieka į priekį. Čia 2 prieš vartininką ir 3-0. Marius Šoblinskas įvartis, net netikintis labai kažkokio didelio džiaugsmo Sūduvos komandai. Dabar ir patys matote. Šoblinskas ramiai tiesiog apsikabinęs komandos draugai. Dabar jis, Šoblinskas bus ar ne. Ir vartininkas gelbėti komandą. Pavojingas smūgis, lede. Geras, bet šis galvas, tai gerai, Šoblinskas Lukšiai. Vienas prieš kartus Lukšiai turėtų. Tai, tik ką sakiau. Rezultatyvą Lietuvos čempionatas pateis, bet tobrėt viņš vēl nespēlē Sūduvā. Tagad viņš izspēlē citienu un Ikstens ar lielā problēma tver bumbu un rezultāts ir atklāts. Dienžēl lietuvieši ļoti ātri izlīdzina rezultātu, manuprāt, tas bija Elijošus, kurš guva šos vārtus. Jā, neveiksmīgi šajā epizodē nospēlē Kaspars Ikstens un rezultāts, diemžēl, kļūst 1-1.
0. Bīstams pretizbrukums. Šoblinskas. Soda lokumā ir 3 Sūduvas spēlētāji un aptuveni tikpat mūsu aizsargu. Un Sokolovs deteklis bomba ikstens glāb! Pasikšties vidurie. Techninis brokas nepavyksta žaistiem. Gali būti labai pavojinga. Rafaelis Ledesma vienas prieš vieną. Šį kartą Seriošas ir aštuntasis Ričardas Beniušis. Atako dešiniuoju kraštu Šoblinskas į baudos aikštelę 3-0. Andrius Urpšys ir 3-0. Čia jau vyksta praktiškai pasikeičiamas, ką dabar daro Sūduva. Šoblinskas ir viršuva. Šoblinskas geras perdavimas brokui tešta. Valskis gauna per kojas. Čia jau tai negazina, nes jis yra nereis Valskis. Radzinevičius ir čia jau vienas prieš vartininką. Ir 3-1. 3-1, štai toks rezultatas šiandien čia. Marius Šoblinskas berods muša šį įvartį. Ir Marijampolės Sūduva pirmauja Panevėžyje. Prieš Panevėžio ekraną. Nuostabus Radzinevičiaus perdavimas. Ir puikus įvartį. Taip. Savo kartus Sūduva. Daug šio Radzinevičio. Radzinevičius atmeta čia įvartis. Marius Šoblinskas, 43 minutė, labai gražius smūgiu, siunčia kamuolį į vartų tinklą. Ir bėga Marius Šoblinskas prie atsarginių žaidėjų solelio, kur renkas ir Sūduvos komanda. Puikiai ataka, puikus derinukas ir jokių šansų Marijai Altermanį. Vartą atgės kumose į baudos aikštelę. Čia smūgis į vartus ir uždaro perdavimą. Basičius. Ir Edvinas Gertmūnas. Blinskas. Geras perdavimas Valskis. Ir 3-1. 80. Basičius įgūdos aikštelės. Siunčia kamuolį ten. Ten 4-0. Marius Šoblinskas. Ir 4-0. Na. Taip. 4-0. Šoblinskas. Ryštingai pakovoja Edgaras Baranauskas, nepatenkintas teisėjų sprendimais, norėtų pra... Brokas. Įbūdos aikštelė, neblogas smūgis, skersinis. Dabar gelbė... Bent vieną, kol kas pirmąją pavojingą ataką šiame kelinėje. O po turunkinių, po to 11 metrų baudinio. Ir aš, kiekvienas gali turėti savo nuomonę, ar tas skambinis Sūduva bando eiti į priekį, bando išsiveržti į priekį. Smūgis per save, visai neblogas. Marius Šoblinskas pabando. Laukia, kol kraštu pasijungs Rusto. Pats. Oi, geras sprendimas, šansas. Nu, smūgis pažemė silpnas, įvartis, va tai, padeda vėje dabar. Ir Marius Šoblinskas dvigubina Sūduvos pranašumą, labai didelė nelaimė. Žaidėtojus moka išsaugoti. Kamuolį net ir sunkiose situacijose. O dabar prarastas kamuolys ir vėl šansas Sūduvai pereiti greitą puolimą. Radzinevičius. Čia protingai daro, kad neduoda perdavimo, būtų buvusi nuošalė, dabar jos nėra. Vaikus perdavimas, Vidukas, neįmuša, tušti vartai ir ojojojomas. Čia dar nepabaiga, jis galėjo atiduoti perdavimą, dabar Rūčiai nebuvo pats teisingiausias šis sprendimas. Šias šansas Muhamadui daug. Tai nėra įpratė. Smūgis, Vacinevičius iš kelių metrų. Labai sunkiai sunkinės. Granitas. Atsistatyti greitai sunku, čia iš tuščių vartų išmušamas kamuolys.
Baranovskis krašte kovoja su Klimavičiumi. Klimavičius ne tik laimi dvigubą kovą, bet ir neblogą perdavimą į priekį sugeba atlikti Miceika. Čia nieko nebuvo. Sivilko į kraštą. Link varžovų būdos aikštelė, vėl Vaskelą. Labai neblogai randa dabar Šublinskas. Šublinskas link du, išmaudyta gynyba, nagi! Ir, na, vaikyti, kaip gali neįmuš tokių įvarčių. Šublinskas. Grigaravičiui kraštą, Grigaravičiui. Baranovskis. Dar ne pabaiga. Arčiau vartų nuošalės nėra, reikia mušti. Ir vienas, vienas. Dar kartą šansas ir bus ar ne. Ui. Dar rūpešis taip. Susitvarkė dabar, aš net pasakyčiau, kaip čia, aš netgi pasakyčiau, kad pirmajame kelnyje aštresnį mėnesį su mokyčiu. Šublinskas, tolimas smūgis ir Andrejus Teika. Arčiau vartų ir kaip aukštai dabar buvo pašokęs Karlis Vidukas. Tolimas smūgis ir tikslus, jis yra Marius Šublinskas, lygina rezultatą. 54-ąją šių rungtynių minutę rezultatas tampa 2-2 ir matysime, kaip viskas klostysis dabar. Sūduva šiandien du kartus lygino rezultatą. Tiek vienoje, tiek kitojo komandų. Atsipystami komandos dabar. O čia štai tokia situacija ir muša dublį šiandien ir Marius Šoblinskas. Sienelė dabar sužaidęs su Mindaugu Grigaravičiumi. Tikrai puikiai situacija ir puikiai sužaidė Šoblinskas, o su Pido atrodo, kad Vytas Višpūkis lyg ir... Oi gerai, ir dabar nepavyksta pataikyti paskui, va toks smūgis. Kienikas. Baranovskis į būdos aikštelę, ten Šoblinskas ir... Tiesiog maudo kaip nori, su tuo vadainu. Radzinevičius. Ir 3-0. Labai gražu Marius Šoblinskas, yra įvarčio autorius. Viskas baigta. Jeigu norite intrigos, tai jau laikas jungti Futbolo TV, jos nebus. Intriga yra kita. Kiek įvarčių dar primuš Sūduva? Beviltiškas šiandien Dainavo žaidimas. Beviltiškas, be prošvaisčių, be šansų. Jokios minties žaidime, jokio kamulio palaikymo. Dienis perdėmas prie antro virto. Ir... Įvartis. Na, iš dabar šiek tiek sėkmė nusišypsojo su Dudiškiam. Be abejo, jeigu nebūtų smūgių, jeigu nebūtų tos standartinės situacijos, tai sėkmė nebūtų atsisukus į Marijampoliečius. Vengliu. 4-1. 4-1 skirtumas vis tiek yra. 4-1 jau galima sakyti triuškinimas. Ir... Ne, jau bandome. Bet negražiai, kad atsitikti kamuolį kulti. Nieko nėra, reikia žaisti toliau. Tęsiasi ataka. Kvedukas. Komandai pirmauja. Ir kas ten žinot? Ir čia kova dėl pirmojo kamuolio. Kaip įprasta jį laimi Sūduva. Turi problemų iš tiesų aikštės viduryje Utenis. Šilėnas. Radzinevičius, dar vienas šansas jam dabar kairę. Be
Paliulio link, Paliulis būdas aikštelėje į vidurį, praleidžiamas kamuolys ir Karolis Kvedukas. Laika. Dabar jau tiesiog prieš tanką. Su lasdomis rankose. Kovojo granito komanda. Ir tas tankas nesustabdomas. Šoblinskas tvarkosi su kruša. Šoblinsko perdavimas nėra nuošalės. Nuošalė yra. Čia Tomas Radzinevičius prieš varžo. Šilėnas, smūgis ir